Va, čia kaip tik pasakoju visiems apie tą loginą, kur buvom nuvažiavę. Tai tą suvokimą atsikau, kad pasidalinti savo žiniai kitus startuperius. Taip, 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 taip. Nu tai čia. Man, žinai, tu pat žinai, dėl ko. Ir manęs nemėgsti, ne? Dažniausia, ką sakai, pasakyk, dėl ko tu mane dažniausiai nemėgsti. Dėl tavo teisumo. Jo, kad aš teisus būna dažniausiai. Ir žinai, nu, būna atrodo, kad nu, gerai nuvažiavam kartu gi buvo. Nu, ten buvom jo ir tu buvai ir pavyzdžiui, Tadas buvo su pristatymu. Nu ir ką, papasako tą patį istoriją. Ta pati istorija, kaip startupai gauna pinigų, kol pinigų yra finansavimas, jie, reiškia, našaram, ne už ką gauna, jie moka atlyginimus, dirba, paskui pinigai išsenka, jie eina dirba darbą savo samdomą, kad išgyvent kažką vėl startapina, totalus bullshitas, nu išvis bredas. Ir iš esmės tai yra didžiulė problema tapti tikram verslininkui iš svetimų pinigų. Verslumo skatinimo fondai, ten dar kažkas, tai yra, nu, jeigu tu verslininkas, to nereikia nieko, tu suksis kaip gali. Jeigu tu imsi pinigus, tu juos grąžinsi, tu priimsi investuotojus, tu paimsi partnerius, tai yra tikrai. O čia tau davė ne už ką, neatsakai nieko, nepavyks, sorry. Pavyks, nu, fainai, bet nepavyksta. Ir todėl iš tikrųjų žaloja žmonės. Ir daug jaunimo yra, kuris svajoja, kad, o, tai aš sukursiu, tai išrasiu programėlę ir tapsiu milijardierium. Ir pilni tokie visi jaunimas, kažkas, tik visi programėlės. Tai gerai, mūsų Tadas, tai jis nors realų daiktą sukūrė, realų. Kur, realų. Ir tai nesurealių dalykų nemoka. Ten pasako keletą istorijų, kur irgi panašių startupų, vienam 3, kitam metai, ką ir nieko negali padaryti, nes nu, nėra verslininkų. Yra inžinieriai, yra kūrėjai, yra verslininkas. Nu, kaip aš sakau, specialistai, kūrėjai. Ir organizatoriai. Tai va tokie, va, sakykime. Jeigu nėra kažko iš ten, tai nieko nevyks. Ir todėl čia reikia irgi turi suprasti aiškiai, kažkodėl aš nežinau, tas iš tikrųjų žmogaus, tos programos įsitikinimai, kad jeigu tu inžinieris, tai tu lochas. Tai. Nu, taip atrodo visada inžinieriam. Kuriem visada atrodo, kad jiems sunkiausia. O verslininkų organizatoriai atrodo, kad jam sunkiausia už visus atsako. Jis geriau norėtų būti inžinierium, nu, sakykime, to specialisto. Ir čia yra problema didžiulė žmonėm. Toliau kiti bando būti vyrai moterim, moteris vyrais, suaugę žmonės vaikais. Pranat? Nu, o reikia būti savimi. Ir jeigu esi specialistas, inžinierius, ar jeigu esi nu, aplinkoje pas mus mažai turbūt kūrėjo, jo, iš esmės yra, sakykime, lyderis ir yra vykdytojas. Nu, sakykime taip jau. Nu tai jeigu esi, pavyzdžiui, vykdytojas, tai vykdyti nerealiai, ką pasako, tobulai, tai paim ir viskas padaryta. Jeigu lyderis, nu tai temk visus, kentiek, nuo ką darysi. Tai čia va tai irgi, kad nesibaigtų energija, todėl būkit atsargus. Taip, aišku, be abejo, kokia problema, pinigų yra krūva. Pinigų spausdinti gali kiek nori, tunuliukų pripašys jums kiek nori. Rašykit projektus, dalyvaukite Europos ten tose visokiose fonduose, gaukite tuos pinigus, būkite aišku atsargus, bet gaukite pinigus, išleiskit, darykite, nerokitės. Okei, okay, bet mes nežinom ne vieno adekvataus, normalaus verslininko, kuris užsidirbtų milijonus ir uždirba vis dar tuos milijonus, kuris pradėjo taip. Visi pradėjo konkrečiai, tas pats Facebookas, tas pats Google'as, taip, jie darė, atėjo investuotojai, investavo, nepadovanojo, nepasakė, investavo atsargiai, su sutartimi, su viskom, plėtėsi, tuos pinigus investavo ne atlyginimus kažkur, o į produktus. Nu, tai yra tokie dalykai, pas mus prisisvajojo, gausiu 5 milijonus, 4 pasimsiu savo, milijoną ten investuosiu, nepavyks, 4 milijonai liks. Nu, taigi tie žmonės, kas turi milijonus, jiegi ne idiotai. Todėl. Reikia išsivaduoti nuo iliuzijų, čia yra svarbiausias dalykas. To pirmas žingsnis, ką aš mokinu, tai yra pamatyti realiai, kur aš esu, kas aš esu. Visada dažniausiai vaizdas liūdnas, bet ką darysi? Geriau pamatyti realybę, negu gyventi svajonėse, kad aš tai fainas, kiti blogi, nieko tokio, Lietuvoje tas, ten kitur kitaip, čia tas anas, čia va toj, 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 darbdavys mažai moka, čia nieko neįmanoma padaryti, tai yra viskas išorėje. Tai yra nepripažinimas. Kad aš turiu dabar, visi suaugę čia žmonės mokinasi, visi suaugę, nėra ten 13 metų, visi priklausomus nuo tėvų, jūs esate nepriklausomi, visi, iki vieno. Ir tai, ką jūs dabar turite, gero taip pat ir blogo taip pat. Arba to, ko neturite, irgi taip pat jūs sukūrėt. Todėl jūs viską tai galite padaryti ką? Pakeisti. Keep it on the level.